Rangovas baigė remonto darbus ir išvalė langus. Užsakovas apžiūrėjo langus ir pareiškė, kad jis jų nepriims, nes jie yra defektiniai, tai yra subraižyti. Įbrėžimo vietas užsakovas pažymėjo rodyklėmis. Ar teisus užsakovas? Pažiūrėkim. Taip, įbrėžimas iš tikrųjų matosi. Jeigu pažiūriu kampu, jis man atrodo dar ryškesnis. Pabandysiu dar pašviesti. Taip, pašvietus jis atrodo dar ryškesnis. Tai vis tik, ar tai yra defektas? Klausimas nėra paprastas. Šiame video papasakosiu, kaip turėtų būti vertinami įbrėžimai stiklo paketuose. Stiklo paketų vizualinės kokybės vertinimo tvarka nustatyta Europos standarte. Standartas nustato, kad turi būti vertinamas ne kiekvienas įbrėžimas, bet tik toks, kuris pastebimas apžiūrint stiklo paketą tam tikra tvarka, kurią dabar ir aptarsim. Pirmiausia, į stiklą turi būti žiūrima iš ne mažesnio kaip 3 metrų atstumo. Antra, įbrėžimo vieta negali būti pažymėta iš anksto. Tai yra, turi būti nuimti visi įbrėžimus žymintys lipdukai ar kitokie žymenys. Trečia, apžiūra turi būti atliekama išsklaidytoje dienos šviesoje. Tokią šviesą turime dienos metu, esant apsiniaukusiam dangui. Negalima atlikti apžiūros langus tiesiogiai apšviečiant saulei arba esant dirbtiniai šviesai. Ketvirta, žiūrima per stiklą, bet ne į atspindį. Penkta, apžiūros laikas ribojamas. Langą galima stebėti ne ilgiau kaip 1 minutę kvadratiniam metrui. Šešta, į langą žiūrima kuo statmeniau. Tai vis dėlto, ar šis įbrėžimas yra defektas? Tam, kad tai nustatytumėm, pirmiausia, turim atsitraukti nuo lango per 3 metrus, atlikti apžiūrą pagal nustatytas procedūras. Apžiūros metu turėtume nustatyti, ar šis įbrėžimas turėtų būti vertinamas. Jeigu jis turėtų būti vertinamas, mes jį turėtume vertinti pagal standarte nustatytas taisykles, apie kurias dabar ir pakalbėsim. Standartas išskiria 2 įbrėžimų rūšis. Pirmai rūšiai priskiria plauko storio įbrėžimus, angliškai tai būtų hairline scratches, kitai rūšiai priskiria visus kitus įbrėžimus. Šioms įbrėžimų rūšims standartas nustato skirtingus priskirimo defektams kriterijus. Standartas nustato, kad plauko storio įbrėžimai laikomi defektais tik tokiu atveju, jeigu stikle jie sudaro sankaupą. Kitų įbrėžimų leistinumas priklauso nuo jų vietos stiklo pakete, vieno įbrėžimo ilgio ir visų įbrėžimo ilgių sumos. Apibendrinant, standartas numato objektyvius kriterijus dėl stiklo paketų kokybės vertinimo, tačiau subjektyvumo išvengti nepavyksta dėl šių aplinkybių. Pirma, žmonių gebėjimas pamatyti įbrėžimus yra skirtingas. Todėl, kai tyrimą atlieka skirtingi vertintojai, galim gauti ir skirtingus rezultatus. Antra, standartas nenustato skaitinės apšviestumo ribos liuksais. Esant skirtingam apšviestumui, gali būti gaunami skirtingi rezultatai. Ir trečia, standartas nepateikia aiškių kriterijų, kada įbrėžimas turėtų būti laikomas plauko storio įbrėžimu. Standartas taip pat nepateikia kriterijų, kada šie įbrėžimai sudaro sankaupą. Taigi, vien tai, kad įbrėžimą matome iš arti, žiūrėdami kampu ar pasišvietę, dar neduoda pagrindo teigti, kad stiklo paketas yra defektinis. Pirmiausia, įbrėžimas turi būti pastebimas pagal nustatytas procedūras ir tik po to vertinama pagal standarte nustatytus kriterijus, ar šis įbrėžimas yra defektas.